Abi komandos patenkintos, manau, tiek Dzūkija patenkinta, kad gavo ne Žalgirį, ne Lietuvos Rytą, o gavo mus. Mes irgi, aišku, kad išvengėm, kad ir to paties Neptūno Klaipėdai, kaip pavyzdys. Bet iš kitos pusės, užimdami antrą vietą, kaip ir nusipelnėm žaisti namų aikšteliai, bet dėl pasikeitusių turnyro sąlygų reikia žaisti išpikoj. Nu, bet negalima varyti dievo į medį, viskas priklausys, kaip sakant, nuo mūsų. Formatas to ir įdomus, kad viskas sprendžiasi iš vienų rungtynių. Taip kad jeigu mes Dzūkiją du kartus įveikėm prieš tai, tai nieko nereiškia, bus naujos rungtynės išvykoje, taip kad reikės susikoncentruoti ir tą pergalę dar reikės išsikovoti. Bet teisingai suprantu, kad šiek tiek nusivylę esate, kad nepanevėžyje teks žaisti. Na, kaip čia pasakius, negalima varyti dievo į medį turbūt ir taip ištraukiam Dzūkiją, bet be abejo, jeigu imtumėm pernai metų situaciją, tai būtumėm žaidę pirmas rungtynės savo aikštelį. Jeigu būtumėt, pavyzdžiui, Neptūną ištraukę, baisiau šiek tiek dabar būtų prieš taurės varžybų pradžią? Sunku vertinti, žinot, kas būtų, jei būtų. Gali būti atvirkščiai, kad išsitraukia silpnesnė komanda, tada sukoncentruoja ir ruošies tai komandai, o čia gali būti atvirkštinis variantas atsipalaidavimas. Taip kad dabar kaip ir džiaugiamės, kad ištraukiam Dzūkiją, bet tą savo džiaugsmą dar ir reikės įrodyti aikštelį. Yra komanda, kurios bijote? Na, šnekėjom su kolegom apie komandas, apie burtų kelius. Žinot, jeigu norim kažką šitam turnyre gerai pasirodinti, tai reikia laimėti prieš kiekvieną komandą. O mano nuomonė nesikeičia, kad Žalgiris šiai dienai yra favoritas, o kitos komandos turi šiek tiek mažesnius šansus negu Žalgiris. Mūsų šansai tokie patys kaip visų 8 komandų. Iš dalies, iš kitos pusės, kaip Dzūkijai dabar bus lengviau iš vienų rungtynių, taip ir mum, jeigu tektų žaisti ar prieš Lietuvos Rytą, ar prieš Žalgirį, viskas spręstus iš vienų rungtynių. Taip kad taurės turnyras tuom ir įdomus, kad yra tas netikėtumo faktorius.